Labai diena, mėlos ponios, garbus ponai, puikios panelės, šaunus jaunikaičiai. Labai diena, Lietuvos sostinės, Vilniaus viešnioms ir svečiams. Gaudenus įgitur, tai neužmirštamos dienos naktys. Tai dainos, šokiai ir muzika, repeticijos ir koncertai, diskotekos ir vakaronės. Tai naujos pažintys ir jaunystės šėlsmas. Vivat Akademija – tai ilgas kūrėjų ir atlikėjų meninių ieškojimų kelias, didelis grupės menininkų ir organizatorių triūsas, neramus šventės laukimas. Vivat et Respublika – tai be ypatingų deklaracijų ar susitarimų Baltijos šalių bendras vyksmas, tikra, vienodus siekius šokyje, dainoje ir muzikoje vienijanti šventė. Tai tvirtai Baltijos jūros pakrantę ženginti studentų dainų švenčių tradiciją. 16-osios Baltijos šalių studentų dainų ir šokių šventės Gaudeamus pučiamųjų instrumentų orkestrų koncertą pradeda Vilniaus universiteto pučiamųjų instrumentų orkestras Oktava ir Ritmas vadovas Albinas Kučinskas. Per visą gyvavimo laikotarpį šis kolektyvas nuolatinis dainų švenčių Gaudeamus Lietuvos pučiamųjų instrumentų orkestrų čempionato dalyvis. Orkestras dalyvauja universitete vykstančiuose įvairiuose kultūriniuose renginiuose bei šventėse. Orkestro programoje skamba pati įvairiausia muzika. Kūriniai skirti pučiamųjų orkestrams, džiazo aranžuotės, populiari ir nuotaikinga muzika, taip pat maršai, žygio muzika. Tai ir pasiklausykime keletą kūrinių iš Vilniaus universiteto pučiamųjų instrumentų orkestro Oktava koncertinės programos. Stivo Vonderio melodijų pinė diriguoja Albinas Kučinskas. Thank you.
Thank you.